It's been a long night that the mirror's telling me to go home. It's been a long time since I feel this good on my own. 내 뭐가 알바 없으릭 나는 이웃을 봐서 my hands are the new rose Forever and never no more Midnight skies the road I'm taking Ain't I up in the clouds I should know It's been a long night and you're telling me to go home City ain't so bad if I wanna make up a mistake You should already know Forever and never no more Midnight skies, the road I'm taking Ain't I up in the clouds? Oh, I was born to run and don't belong to anyone Oh no, I don't need to be loved by you Fire in my lungs can bite a devil on my tongue Oh no, I don't need to be loved Dėl to tai vilkai, nes kuo aš leidau jiem pagalvoti, nes aš iškart išvalgau. A, ne. Tikrai, tikrai. Mes iš tikrųjų labai dažnai prašom leidimo Justino. Aha. Ne, bet aš leidau jum pagalvoti, kad jūs turit šansų. Aš manau, kad jinai nedarys tos pačios klaidos. Gerą tave matyti vėl, kaip tu gyveni. Labai gerai, judu į priekį. Aš neatsimenu. Gabriela buvo mano finalininkė. Pirmame mano sezone, tai čia yra prieš 2 metus. Geras, tai tau matyt, jau dabar kažko kito norėtus, kažko tokio naujesnio, kažko dar nepažinto, kažko dar nepatirto. Danoti, tu atsikai pirmas. Pirmas esminis klausimas, kokį tu sugrįžai? Iš tikrųjų, aš irgi norėčiau savo įrodyti, kad aš dar daugiau galiu ir aišku, Mes visi čia atėjom laimėti ir aš irgi norėčiau laimėti, bet čia jau kaip Dievas duos, taip ir bus gerai. Mes gi galim atvirai kalbėtis. Čia antrą kartą atėjai. Žinai, tavo reikalas iš tikrųjų nekiek dar mokytam patikt, bet patikt pačiam žiūrovui. Teisingai, mokytai. Mūsų 4, Lietuvos yra 3 milijonai. Žiūrint į tave, netgi sukryžiuotos kojos, tu turi tą pas... Ne, viskas gerai. Čia aš tą sakau nebūtinai, kad tu tai turi keisti, bet noriu, kad tu įsiklausytum. Čia yra momentas. Vokaliai aš tom neturiu ką pasakyti, apart gero repertuaro parink, bet labiau mentalinis dalykas. Aš matau tave, kaip suformavus atlikėją, tai jau tavo antras sykis. Dėl to aš siūlau nepamesti to, žinai, pirmo pradžio jausmo, kai mes visi lipam į sceną ir jaučiam tą jaudulį, dar susijaudinimą. Pasitikėjimo nepames, bet būk lygiai taip pat dėkinga šitai scenai, kur tu esi. Šiaip, vokaliai kol kas, mano akimis, tai yra kol kas stipriausia, ką mes išgirdome vienareikšmiškai. Tave reikia statyti ant pėdės stalo ir sakyti, kad tikrai tu esi labai stipri vokalistė. Ir linkiu, kad šiam sezone tu dar daugiau tų žiūrovų susirinktum nuo širdžiai. Ir aš labai norėčiau matyti savo komandoje šį sezoną. Man buvo kaifas, nuo pat pradžio, atrodo, nu palaukim, kur čia dar kažkas, gal kažkur. Ne, ko toliau to labiau smooth, viskas labai labai gera ir atsisukus irgi šventę tave pamatyti. Mes šiek tiek kažko matau panašios, kažkas bendro. Kodeliai. Jo. Ir tieši sustotume. Kodelis, švarkiukas, mūsų nusitikimas šiais metais labai rimtas. Mes nesam pažįstamos, aš tave kviečiu į savo komandą išbandyti kažką naujo. Man tu labai labai patinki. Aš tave stebėjau prieš tuos porą metų sezone, kuriam tu dalyvavai kaip žiūrovė. Nu, papasakok. Dėl to pamačiau daugybę kitų dalykų ir aš tave puikiai atsimenu iš to sezono. Ir kad tu dalyvavai finale, turėjai labai labai įspūdingų pasirodymų. Ir aš turėjau minį, kad dabar, girdėdama tave, matydama iš tos kėdės, aš jaučiu kokį tu kelią nuėjai. Tu žiūri daug dirbai. Ačiū. Tai labai jaučiasi. Ir tu jau esi kažkom brandesnė už kitus dalyvius dėl to, kad išleisti savo dainą ir ne vieną yra patirtis.
iš tikrųjų pavydžiu šio sezono Lietuvos balso žiūrovams, nes jiems bus labai įdomu žiūrėti ir stebėti tokius kaip tu. Ir to pačiu dalyviam bus žymiai įdomiau dalyvauti, kai žinos, kad konkurencija yra labai labai didelė. Ir tu esi ta žmogus, kuris tą konkurenciją darys. Tai aš labai labai noriu tave vesti tuo keliu, kurio tu matau, kad pati eini teisingu ir kviečiu tave į savo komandą. Ką? Ne, man tai tiesiog yra gera tavęs klausytis ir matyti. Labai faina, kad tu grįžai. Tavo balsas skamba žymiai tvirčiau ir žymiai mažiau yra blaškimas, kai buvo prieš porą metų, tai yra žiauriai gerai. Justino komanda. Tai aš labai labai džiugiuosi, kad tu esi čia. Ir aš manau, čia mes jau negalim kalbėti ir kalbėti, kaip viskas yra gerai, bet tau reikia vis tiek pasirinkti. Bet Justinai, man klausimas, kaip taip atsiko, kad tu turėdamas tokį deimantą savo komandai, nenuvedė jokį į finalą? Super finalą. Jau nebe nuo manęs priklausė? Ar tikrai? Taip. Aš irgi sakyčiau, mokyto horizonio pramušė. Aš irgi manau. Aš nebeatsimenu. Neverskim tų anų lapų atgal. Tiesiog nesirinkim praeities klaidų ir tiek. Labai gerai. Gabriel, ką tu rinkėsi? Gabriela. Gerai. Aš rinkuosi... Skaudžiai bus, jeigu ne mane, man tai bus skaudžiai. Donata! Aišku, kad Donata, tai čia taip. Sveikinam tave atvykus į Lietuvos šeimą. Aš labai džiaugiuosi, kad tu esi mano komandoje. Aš pasistengsiu dėti viską, ką žinau, ką turiu. Didžiausias tau sėkmės. Ačiū, ačiū, ačiū. Bučkis visiems. Nespėjai pamatyti visų Lietuvos balso pasirodymų, prenumeruok mūsų YouTube kanalą ir pamatyk juos visus ten.